Padėkime į Lietuvą atvykusiems Ukrainos žmonėms. Paukokite veikiančius, bet nebenaudojamus telefonus ar planšetes. Įrangą atneškite į bet kurį Tele2 saloną. Viską perduosime Raudonajam kryžiui. Prieš aukodami įsitikinkite, kad įrenginys veikiantis ir visa asmeninė informacija panaikinta. Ačiū už pagalbą. Būkime vieningi. Labas, čia vėl Aurelijus ir gal pameni mane iš praeitos Tiek pinigų laidos. Nepameni? Tai spausk subscribe, kad nepraleistum ne vienos Laisvės TV pinigai kanalo laidos. Bet tikiuosi gerai pailsėjai per ilgąjį joninių savaitgalį ir pasiruošiai naujai darbo savaitei. O mūsų kanale ji bus išskirtinė. Pasirodys nauja laida Man už tai moka. Sek naujienas ir kai tik ji pasirodys, pirmas apie tai sužinosi. O šią savaitę tokios naujienos. Tranzito skandalas, naujas NT mokestis, biržų topai ir Jungtinės karalystės darbo krizė. Turbūt nuo Gedimino laikų Lietuva nesulaukė tiek grasinimų, kiek pasipylė šią savaitę iš Kremliaus. Jau ką jie moka, tai moka ir to nepaneigsi. Prisiklausėme iki soties, kaip dabar mums bus riesta, suprask, jau galime eiti bunkerių kastis, nes Rusija raitojasi rankovės ir reaguos nedelsdama. Jei vyktų pasaulio grasinimo čempionatas, tai ta tauta būtų nenurungiama metų metus. Na, bent kažkuo gali didžiuotis. O skandalas kilo dėl to, kad vykdome ES sankcijas. Lietuvos geležinkelių bendrovė LTG Cargo informavo Kaliningradą, kad dėl vakarų sankcijų uždraudžia plieno ir kitų prekių pagamintų iš geležies rūdos tranzitą per Lietuvą. Rusiškam plienui ir kitiems juodųjų metalų produktams ribojimai buvo įvesti dar kovo 15-ąją priimtame sankcijų pakete. O tranzito draudimas įsigalioti turėjo nuo birželio vidurio. Kaip tik tai ir įvyko, Kremlius apie tai buvo seniai informuotas, tad na, jokių staigmenų iš mūsų pusės. Sankcijos, kurios yra paskelbtos, jos nėra sugalvotos Lietuvos, jos yra patvirtintos Briuselyje. Tai yra ES politika, kurią mes privalome įgyvendinti. Kitu atveju, jeigu mes neatsižvelgsime, taip pat turėtume papulpo sankcijomis. Per Lietuvą į Kaliningradą ir toliau vežami keleiviai ir tos prekės, kurioms netaikomos sankcijos – maistas, medikamentai ir taip toliau. Bet rusai nebūtų rusais, jei iš šito reikalo nepadarytų šau. Ne va čia mes savarankiškas sankcijas įvedėme ir grinų griniausią blokadą Rusijai iš pasalų suorganizavome. Pirmasis plėšytis maikių šoko Kaliningrado gubernatorius Antonas Alichanovas. Jis pareiškė, kad apribojimai palies net 40-50% produktų ir čia rimčiausias teisės į laisvą tranzitą pažeidimas. Dar daugiau dramos užkūrė toks Kremliaus veikėjas Andrejus Klimovas, kurio pilnas pareigas pristatant man reikėtų sakinyje bent 6 kartus staptelėti, kad įkvėpčiau oro. Žodžiu, kažkoks suvereniteto gynimo pirmininko sekretoriaus pavaduotojo asistentas pareiškė, kad Lietuva nuvertė savo ES kėdę, ant kurios sėdėjo, o Rusijai atrištos rankos pačiai išspręsti problemą. Ar jau baisu? Dar ne, tai žinok, ir Rusijos užsienio reikalų ministerija pradėjo loti. Pagrasino, kad jei tuoj pat neatšauksim savo priešiškų apribojimų, tai Rusija pasilieka teisę imtis veiksmų savo nacionaliniams interesams apsaugoti. O mes visi žinom, kaip jie tuos nacionalinius interesus saugo. Kad piktų purkštavimų nebūtų per mažai, dar pridursiu, jog Konstantinas Kosačiovas, Rusų parlamento aukštųjų rūmų užsienio reikalų komiteto pirmininkas, pareiškė, kad mes pažeidžiame tarptautinę teisę. Truputis prieš istorijas apie tą tarptautinę teisę. 2002-aisiais ES Rusija pasirašė bendrąjį pareiškimą, kuriuo numatytas paprastesnis Rusijos piliečių ir prekių tranzitas į Kaliningradą ar iš jo. Beveik 20 metus per Lietuvą į Kaliningradą laisvai judėjo įvairios prekės. Nu bet come on, karas yra karas, sankcijos yra sankcijos ir tam tikrus daiktus vežti per ES valstybės buvo uždrausta. Dabar įsigaliojo geležies ir plieno draudimas, nuo Liepos 10-osios toks pat draudimas įsigalios cementui, alkoholiui ir kitiems produktams, rugpjūčio 10-ąją Anglijai ir kitam kietajam iškastiniam kūrui, o nuo gruodžio 5-osios ir rusiškai naftai. Jei jau po pirmo žingsnio mums vos ne karą skelbia, tai galima tik įsivaizduoti, kokia smagi vasara mūsų laukia. Nuo pabaigai, labiausiai šioje istorijoje sužibėjo senas, geras, legendinis ir nepakartojamas Saulius Skvernelis.
Net kritinė akimirka, kai Lietuvos vardas mirga užsienio naujienų portaluose, kai europarlamentarai pridėjo ranką prie širdies, kartoja, kad Lietuva nieko nepažeidė ir atsikniskit su savo propaganda, jis sugeba rasti progą pasišpaguoti su opozicija. Ir užkurti pigią intrigėlę, pareikšti, kad reikia dar šnektelti su ta Šimonyte, nes gali būti, kad Lietuva vykdo kažkokį nacionalinį performansą. Stipru, tikiuosi Skvernelis per Jonines ėjo kokio paparčio žiedo paieškoti ir šiek tiek atvėso. Kiek žmonių, tiek ir nuomonių. Na, nekilnojamo turto mokesčio klausimų, galima sakyti, kiek institucijų, tiek ir pasiūlymų. Išklausęs Finansų ministerijos įsivaizdavimą, Lietuvos bankas suskubo teikti savą. Sako, kad aname yra rizikų. Okei, klausom jų. Pirmiausiai, Gedimino Šimkaus nuomonė turėtų būti apmokestinama bendra Lietuvoje gyventojų priklausančio nekilnojamojo turto suminė vertė, o ne atskiri objektai. Gerai, logiška. Tada Centrinio banko nuomonė visuotinio NT mokesčio tarifai visoje šalyje turėtų būti vienodi, progresyviai didėjantis. Kitaip tariant, kuo vertingesnis tavo turtas, tuo daugiau sumoki. Bankas mano, kad mokestinė bazė turėtų būti plati, atsisakant išimčių, tačiau taikant neapmokestinamąjį dydį, mažinantį poveikį socialiai pažeidžiamiausiems gyventojams. Taigi priėmus tokį modelį praslystų tie, kurių nekilnojamojo turto vertė siekia iki 10 tūkstančių eurų. Kiek turėtų mokėti likę? Lietuvos banko skaičiavimu už 60 tūkstančių eurų vertės turtą siūloma taikyti 95 eurų, už 150 tūkstančių 415 eurų, už 300 tūkstančių 1165 eurų mokestį. Nekilnojamo turto mokesčiai turėtų būti vienodi visoje šalyje, vienkim, ne pagal savivaldybės, bet vienodi tarifai visai šaliai ir progresyviai didėjantis. Skaičiuojama, kad tai leistų per metus surinkti beveik 100 milijonų eurų. Jei nepamenate, priminsiu, ką gegužę siūlė Finansų ministerija. Pirmiausiai, apmokestinti atskirus nekilnojamo turto objektus ir apmokestinimas priklausytų nuo tikros savivaldybės medianos, tai yra vidutinės turto vertės. Lietuvos banko nuomonė paliktos išimtis kelia rizikų nesurinkti pakankamai pajamų mažesnėse savivaldybėse. Ką jau kalbėti apie socialinį teisingumą? Kai kuriais atvejais mažesnės vertės turtą turintiems asmenims gali tekti susimokėti net didesnį nekilnojamojo turto mokestį. Ir kaipgi be prezidentūros, prezidento vyriausioji patarėja Irena Segalovičienė sveikina prasidėjusias diskusijas ir dėkoja, reikšminga tokia pauzė, Dievui, kad Finansų ministerijos modelį galima taisyti. Ir džiūgauja, kad Lietuvos bankas bando judėti socialinio teisingumo kryptimi. Žinoma, gerovės valstybei sukurti reikia juk iš kažkur pinigų. Na ir kaipgi be Facebooko, Lietuvos banko pasiūlymą čia iškart pakomentavo valdančiosios laisvės frakcijos seniūnas Vytautas Mitalas. Diskusiją šią temą jis vadina nesibaigiančių mokslinės konferencijos žandrų. Kiti juokiasi ir sako, kad tai joks visuotinis nekilnojamojo turto mokestis. Tai Vilniuje ir Kaune gyvenančių žmonių pabuožinimo pasiūlymas. O kaip šiuos siūlymus vertina nekilnojamojo turto profesionalai? Tai galite išgirsti laidoje Tiek pinigų kalba ekspertas. Ir dabar klausimas, kaip jūs vertinate Lietuvos banko pasiūlymą? Ar daug tektų patiems mokėti, jei būtų įvestas toks mokestis? Ar smarkiai tai kirstų per jūsų kišenes? Parašykit komentaruose. Ir žinoma, metas biržų topams. Didžiausias pagal prekybos apimti kriptovaliutų biržos filialas Binance US paskelbė mažinantis tam tikrus prekybos mokesčius klientams. Vartotojams bus leista atlikti momentinius bitkoinų sandorius Jungtinių Amerikos valstijų doleriais ir stabiliomis monetomis nemokant neatidėliotinų prekybos mokesčių. Po šios žinios konkurentės Coinbase akcijos trečiadienį smuko beveik 10%. Jungtinių Amerikos valstijų akcijų indeksai trečiadienį palengva čiuožė žemyn, mat prekybininkai suvirškino Fedo pirmininko Jeromo Powello pastabas. Nieko naujo, jis ir vėl pakartojo, kad centrinis bankas ketina kovoti su infliacija. Dow Jones indeksas krito 0,15%, S&P 500 smuko 0,13%, o Nasdaq 0,15%. Investuotojai Europoje taip pat baiminasi infliacijos ir lėtėjančio ekonomikos augimo. Jungtinėje karalystėje infliacija pasiekė 40 metus neregėtą rekordą. Europos akcijos trečiadienis smuko ir ištrynė ankstesnėse sesijose pasiektą prieaugį. Indeksas Stoxx 600 krito 0,6%. Ar pamenate, kas nors Lietuvoje vykusi, o tiesą sakant, gal dar ir vykstanti Achemos darbuotojų streiką? Ne?
Na, Didžiosios Britanijos gyventojai turės ką papasakoti. Antradienį čia prasidėjo didžiausias per daugiau nei 30 metus geležinkelių darbuotojų streikas. Kad maža nepasirodytų, jame iš viso 3 dienas dalyvavo 50 tūkstančių žmonių. Tai 50 kartų daugiau, nei dabar dirba Lietuvos geležinkelių įmonėje. Nesutarimų priežastis – atlyginimai, kuriuos ryja išaugusi infliacija. Gegužė į šioje šalyje siekia daugiau nei 9%. Bandyta dėl algų derėtis, bet paskutinės derybos nutrūko pirmadienį. Profsąjungos kategoriškai atsisako priimti pasiūlymus kelti atlyginimus mažiau nei infliacijos šuolis. Premjeras Borisas Džonsonas streikus nutraukti pasiūlė, leisdamas įmonėms įdarbinti agentūrinius darbuotojus. Ne, nu tai aišku, vietoj to, kad pakeltų atlyginimus, rado išeitį, kaip kitiems sumokėti ir nutildyti darbuotojus. Galima rasti paralelių su situacija Jonavoje. Borisa ypač aršiai kritikavo ir ragino pakelti užpakalį pagrindinės opozicinės leiboristų partijos lyderis Kiras Starmeris. He can't help himself. There's a huge problem facing the country and all he's interested in doing is blaming everyone else. Can't he hear the country screaming at him, get on with your job? Visada verta pakelti užpakalį ir kažką daryti, nes problemyčių Didžiosios Britanijos gyventojams streikas pridarė. Visoje šalyje vyko dideli renginiai, įskaitant ir Glastonberio muzikos festivalį. Iš esmės buvo sustabdyta didelė geležinkelio tinklo dalis, o dar ir Londono metro darbuotojai sugalvojo pastreikuoti. Čia, kad maža nepasirodytų. Ir tai tikrai nėra vienetinis parodomasis šou. Geležinkelių streikai gali tęstis ištisus mėnesius. Prisidėti gali ir kiti viešojo sektoriaus darbuotojai, iš viso daugiau nei 1 milijonas. Skaičiuojama, kad vien šio mėnesio streikai turizmo, laisvalaikio ir teatro pramonėje gali kainuoti daugiau nei 1 milijardą svarų sterlingų. O kas, jeigu streikai tęsis ilgiau? Ir jei ką, čia problemytė Didžiojoje Britanijoje yra daug didesnė, nei galima būtų pagalvoti. Pirmiausiai tai dėl darbo rinkos. Per pandemiją darbuotojus atleidinėja ir snūz mygtuką paspaudė aviacijos, sveikatingumo ir socialinės priežiūros sektoriai, dabar desperatiškai ieško darbuotojų. Paskutiniu oficialiu skaičiavimu laisvų darbo vietų skaičius siekia 1 300 000. Daug kas sako Getviko oro uosto pranešimas, kad per Liepą ir Rugpjūtį vasaros tvarkaraštį sumažins iki 13%, nes neras pakankamai darbuotojų. Dėl sutrikimų Getvike vasarą skrydžių skaičių apkarpys ir pigių skrydžių bendrovė EasyJet. Na, Britams artėjantis metai tikrai turėtų būti nepiragai. Ekonominio bendradarbiavimo ir plėtros organizacija prognozuoja, kad 2023-aisiais Jungtinės karalystės ekonomika tiesiog sustings. Nors didžiojo 7 šalių ekonomikos kitame tikimasi, kad augs, galiausiai kenčia paprasti žmonės. Prognozuojama, kad šiemet infliacija šalyje pakils iki 11%, o neturtingų namų ūkių skaičius gali padidėti 1/3 ir pasiekti 1 milijoną. Ką jau kalbėti, kad dėl botoksinio psichopato veiksmų Ukrainoje britų metinės sąskaitos už energiją gali viršyti 3 000 svarų sterlingų. Brangiai atsieis ir atžalos, kurias artėjant rugsėjui aišku, kad teks aprengti. Tad daugelis, ne tik geležinkelių darbuotojai, bet ir apskritai šalies gyventojų, užduoda vieną tokį paprastą, bet kartu ir sudėtingą klausimą. Kas yra svarbiau – šilti namai ar pavalgę vaikai? Blitz naujienos. Vičiūnai toliau suka uodegą ir vis primena apie save. Dabar grupė paskelbė radusi potencialių verslo Rusijoje pirkėjų, o galutinis pirkėjas bus pasirinktas iki vasaros pabaigos. Balandį Šarūnas Matijošaitis sakė, kad iš Rusijos bus galutinai pasitraukta per 3-4 mėnesius. O dabar dar ir žaliavų Vičiūnai užsipirko, nes tie potencialūs pirkėjai, apie kuriuos neskelbiama, neva reikalauja, kad fabrikas dirbtų pilnu pajėgumu. Ar dar meni taksofoną? Jei nepameni, tai nebekvaršink savo galvos. Pirmadienį Vilniuje šalia autobusų stoties Telia Lietuva išjungė ir išmontavo paskutinį veikiantį Lietuvos taksofoną. Metų pradžioje jų dar buvo 99. Taksofonų skaičių mažinti leido ryšių reguliavimo tarnyba, nes dinozaurų vieta – muziejuje. Priminsiu, kad pirmasis Vilniaus taksofonas buvo įrengtas 1913-aisiais pašte. Kol Europoje mes čia sudarinėjom terminus, iki kada galutinai atsisakysim rusiškos naftos ir kol kai kurios šalis ryštingai žengia šį žingsnį, Kinija nesnaudžia ir perka naftą su nuolaida. Po karo Ukrainoje pradžios Rusija tapo didžiausia Kinijos naftos tiekėja.
Rusijos naftos importas gegužę išaugo 55% palyginus su praėjusiais metais. Tai rekordinis lygis, o Saudo Arabija rūko kamputyje. Kinai bijo, kad Tesla juos seka. Čia rimtai. Tesla automobiliams bus draudžiama įvažiuoti į vieną Kinijos pakrantės rajoną, kuriame vyksta slapta kasmetinė partijos vadovų konklava. Toks sprendimas priimtas praėjus vos kelioms savaitėms, po to, kai centrinėme Chengdu mieste taip pat uždraudė Teslas. Kaip tik tuo metu mieste viešėjo Kinijos prezidentas, o pernai šalies kariuomenė uždraudė Tesloms įvažiuoti į savo kompleksus, mat mašinose įrengta kamerų. Fedo pirmininkas Jeromas Powellas gąsdina didėsiančią bedarbystę Amerikoje, bet dar labiau ją padidinti savo dainomis gali Beyoncé. Naujausias pirmadienį išleistas jos singlas Break My Soul internete jau buvo pakrikštytas didžiojo atsistatydinimo himnu. Daina ragina pamiršti darbą nuo 9 iki 5, dainuojama, kad ką tik mečiau darbą, susirasiu naują draivą ir panašiai. Padainuočiau, bet nemoku, tai pats pasiklausyk. Šiandien tiek pinigų, prenumeruok Laisvės TV pinigai kanalą, o komentaruose parašyk, kaip vertini Lietuvos banko pasiūlytą nekilnojamojo turto mokestį. Ar daug tau tektų mokėti, jei tokį įvestų? Įsijung tiek pinigų po savaitės, ten jau tavęs lauks Aistė, o aš sakau iki.